Judėkite taip, kaip tik norite, vartodami naujos kartos produktus sąnariams Versan. Sveiki, gerbimieji žiūrovai. Už manęs žydintis vyšnios medis. Tai pats nuostabiausias vaizdas, kurį dabar mes matome visoje Lietuvoje. Tiek daug žydinčių, gražių medžių. Ir taip džiugu, kad būtent šią dieną yra minima motinos diena. Visos laidos sveikatos kodas kūrybinės grupės vardų sveikiname visas mamas. Ir linkime jums būti sveikoms. Lietuvos filharmonijoje didelė šventė, kadangi jie susirinko garbiausi medikai. Sveikiname mūsų šalies pasididžiavimą. Gydytojus, slaugytojus, sveikatos sistemos profesionalus ir entuziastus, savo gyvenimą paskyrusi svarbiausiai gyvenimo pergalei, sveikatos pergalei. Šiandien aš manau yra ta diena. Kada mes visi čia atėjom su gera nuotaika, su šypsena, dėl to, kad nors kartą per metus galėtumėm vienas su kitu pabendrauti, kad galėtumėm vieni kitus pasveikinti, kad galėtumėm vieni kitus įvertinti už pasiektus nuostabius rezultatus Lietuvos medicinos sistemoje. Tikrai aš to nebijau pasakyti. Ir aš nuoširdžiai, kaip ministras pirmininkas, dėkoju jums už didžiulius pasiekimus Lietuvos medicinoje. Dėkoju už tai, kad jūs Lietuvą, ypač medicinos srityje, garsinate visame pasaulyje. Aš tikrai noriu pasakyti, kad medikai yra labai svarbus pagalbininkai, kad žmonės gyventų gerai. Nes sveikata yra tai, kas sukuria labiausiai žmogaus gerovę. Nu, ko mes linkim vieni kitiems? Sveikatos, ar ne? Tai tikrai medikams noriu palinkėti, kad jie būtų labai geri pagalbininkai ir kad visą laiką sulauktų šypsenų mainais už tą pagalbą. Garbiausi medikai, paminėti medicinos darbuotojų dienų. Ir kas įdomu, susirinko buvę sveikatos apsaugos ministrai. Taigi vienas iš jų šalia manęs, gerbiamas daktare Žučinskai, šventė jums? Be abejo. Tai yra mūsų profesinė šventė, didelė šventė ir šventė visiems medikams, visiems medicinos darbuotojams, kokiam bare jie bedirbtų. Mes džiaugiamės pagrindiniais trim dalykais, kad mes esam pacientams ir jeigu pacientui gerai, tai mums gerai, mes esam savo kolegoms ir mes esam Lietuvos sveikatos labui. Visus noriu tą progą ir pasveikinti su čia gražia švente. Ir palinkėti. Ir sveikatos, ir pasitikėjimo savo jėgomis, ryšto, ir be abejo turiu pažymėti tą ir geronoriškumo, nes kiekvienas pacientas, prie kurio prisiliečia nuoširdus medikas, jau vien tai yra dalis gydymo sėkmės. Linkiu visiems būtent to. Daktaras Kalbauskas klinikoje sutikom. Pasigyvadai. Mykolas. Rūta. Jo. Tai kodėl jūs į tą kliniką mėgstat vaikščioti? Mum labai jinai patinka. Ir labai patinka daktaras už tų durų. Man ir kitas daktaras patinka. Tiesiog puiku reikia į tą daktarą pasižiūrėti. Ar šitas daktaras jums patinka? Taip, šitas. Taip. Nu, daktarė, džiugu? Labai smaga. Ačiū, daktare. Ačiū, daktare. Prašom, vaikučiai, visuomet. Teko susidurti su Santariškių klinikų hematologais. Medicinos darbuotojų dienos proga noriu pasveikinti ir padėkoti čia dirbantiems medikams ir jų vadovui, profesoriui Laimonui Griškevičiui ir visiems čia dirbantiems, nes jų nuoširdus rūpinimasis ligoniais padeda ne mažiau negu vaistai. Ačiū Jums nuoširdžiausias, kad Jūs esate tokie. Dažnai laidoje sveikatos kodas kartuojame frazę donorai dovanoja gyvybę. Ir kalbame ne su bet kuo, bet kalbame su Vilniaus gimdymo namų direktorė docentė Kornelija Mačiulienė. Taigi, kaip jums tas terminas donorai dovanoja gyvybę?
Man tai yra labai svarbu, dėl to, kad gimdyvėm dažnai reikia kraujo. Ir mes kaip magišką žodį naudojame. Čia skambina Vilniaus gimdymo namai ir nacionalinis kraujo centras, išgirdę žodį gimdymo namai, dažniausiai mums suteikia tiek, kiek mes prašome. Mums reikia ne tik tai eritrocitų masės, mums reikia ir trombocitų, ir plazmos, ir viskas yra labai greitai ir operatyviai parūpinama. Ir aš dėkuoju visiems donoram, kurie duoda kraujo, kad padeda išgelbėti gimdyvių gyvybės. Po reklamos išgirsime pasveikinimus mamoms jų dienos proga, patarimus, kaip rūpintis jų širdelėmis ir apie dažną pavasario negalavimą virškinimo sutrikimus, bei pasidomėsime, kaip sekasi konkurso lieknėk ir patik savo dalyviams. Būkime kartu. Nebejoju, kad mums visiems labai smalsu sužinoti, kaipgi sekasi projekto lieknėk ir patik savo dalyviams. O apie tai geriausiai žino kolegė Akvilė Akvilytė Gateikčia, kuri vadovauja tam projektui, ir treneris Andžėjus. Na, vaikučiai, pasakokit. Šią savaitę mūsų dalyviai turėjo visai nemažai treniruočių. Viena iš jų buvo kalanetikos ir šiuo metu jie taip pat yra sporto klube. Vieniems sekasi geriau gydyto, kitiems ne taip gerai. Kai kuriems pavyko numesti net 3 kilogramus. Andžėj, o kaip jums sekasi sportuoti? O galim pasakyti, kad mūsų dalyviai pasiekė per šią savaitę labai gerų rezultatų. Praeitą savaitę mes turėjom kojų ir rankų treniruotę. Visi dalyviai labai motivuoti, džiaugiasi, kad turi tokią galimybę numesti savo svorį, truputėlį pagerinti savo sveikatą, bei žengti pirmin jums savo tikslo. Taigi mes linkime, kad visi pasiektų tą tikslą, kurio nori, ir labai labai ačiū, kad jūs ančiai padedat jiems, o Kvilė vadovauja. Ir dar noriu priminti gydytoją, kad jau kitą savaitę mūsų dalyviai turės intensyvės insanity treniruotės ir taip pat jiems bus sudarytos fizinio krūvio programos. Tad linkime jiems sėkmės ir ištvermės. Konkursas su lieknėk ir patik sau tęsiasi. Projekto metu specialistai supažindino dalyvius su netinkamais kūno svorio metimo būdais. Svarbiausia nemesti svorio tik sporto salėje, drastiškai nekeisti mitybos įpročių ir negerti laisvinamųjų preparatų. Prabėgus savaitei dalyviai nusiteikė optimistiškai. Šios savaitės lyderė Eglė Marciškienė. Jis sugebėjo numesti ne 3 kg, 100 gramų. O kodėl nusprendėte atvykti į šį projektą? Kaip ir kiekviena moteris nori būti graži. Ir žinoma, pagrindinis buvo, kad sugebėčiau susidraugauti su sportu. Kokių rezultatų tikitės? Nu, bent jau 10 kg. Esu Eglė Marciškienė. Gyvenu Vilniuje ir esu gydytoja. Eglė atsikratė 3 kg, 100 gramų. Sveikatos centre dalyviams buvo atlikti išsamūs kraujo tyrimai. Laimei, tyrimų rezultatai dalyvių nenuliūdino ir per daug neišgazdino. Bendri kraujo rezultatai yra puikus, mažakraujystės nėra, alergijos kažkokios nesimato. Padidėjęs yra trigliceridų kiekis. Tai norėjau paklausti, galbūt prieš priduodamą kraują badavot? Kad ne. Arba valgyt kažką, pyragą kokį nors, riebaus. O ne, aš nieko jau kraujo priduotų. Vaistų kažkokių irgi nevartojat? Ne. Metu. Ir dar yra sumažėjęs vitamino D kiekis. Tai va, čia yra aktuali tokia problema daugelio moterų. Ir reikėtų koreguoti. Geriausiai, pavyzdžiui, rekomenduojama ampulės vitamino D. Vieną kartą per mėnesį. O visa kita gerai? Atlikote SOS diagnostikoje tyrimus, tai kokių rezultatų sulaukėte, ką pranešė jums gydytojai? Viskas gerai, išskyrus kažkas ten pakilė ir kaip visiems trūksta vitamino D ir riebalinis kažkoks ten irgi. Nu, čia dėl ansvario. Sakė, kad gali būti, kad prieš tai buvo arba bodauta, arba neseniai suvalgytas kažkas saldaus. Ir labai konkrečiai paaiškina, kas ir kodėl visą tai matosi kraujyje ir kodėl jie daro tos tyrimus. Noriu išmokti gyventi sveikai ir pakeisti absoliučiai savo gyvenimo būdą, kad tai nebūtų tik tais tiem 2 mėnesiam. Esu Simona Psanikaitė, 25 metai, Vilnietė, dirbu Lietuvos žydų bendruomenėje, jaunimo programų koordinatorė ir nusprendžiu dalyvauti projekte, nes noriu sulieknėti. Deja, Simona priaugo 100 gramų.
medicinos mokslų daktarė, gydytoja, dietologė Edita Gavelinė kartu su komanda individualius mitybos planus sudarė pagal antsvario kiekį, lytį, fizinį aktyvumą, mėgstamus produktus ir sveikatos būklę. Jeigu pasižiūrėsim grafiškai, tai apie tai, ar jūsų svoris yra sveikas, sako toksai rodiklis kaip kūno masės indeksas. Norma jisai yra nuo 18,5 iki 25. Nuo 25 iki 30 yra antsvoris. Jūsų kūno masės indeksas yra 27,6 ir jūs patenkat į antsvorio gradaciją. Ir jeigu žiūrėsim, kurių audinių sąlygotas jūsų antsvoris, tai yra daugiausia riebalai. Procentiškai jų yra 33,7 ir kadangi idealusis kūno masės indeksas yra 22, tai aparatas yra apskaičiuoja pagal tą idealų kūno masės indeksą, kiek reikėtų numesti svorio. Ne taip svarbu yra siekti to idealaus kūno masės indekso, kaip yra svarbu, bet riebalai jūs turit 8 kg per daug. Čia vat yra 2,5 kg riebalinio audinio. Kaip baisiai atrodo. Jūs jau turit daugiau. Nors planai sudaryti asmeniškai, vis dėlto praėjus savaitį dalyviai pasigėdo vienų ar kitų maisto produktų. Jiems sunku įprasti prie nedidelio maisto kiekio bei dažnai pasikartojančių valgymų. Pradžioje tai tikrai. Pirmas dienas man atrodė, kad čia yra tikrai griežta dieta, kurios privalau laikytis ir laikausi ir man buvo labai kančios. Su mitybos planu sekasi gan sunkiai. Kadangi maisto man atrodo mažai, ištisai jaučiuosi alkana, bet tikiuosi, kad organizmas prie to prisitaikys, pripras ir galėsiu išsilaikyti su tokia mityba. Esu Asta Gelūnienė iš Vilniaus, man 33 metai. Asta praėjusią savaitę numetė 1 kg 100 gramų. Dietologas nereikia baimintis, nesudaro ten tos programos, kokios tu iš vis neįsivaizduoji. Klausia, kokius produktus mėgsti, kokius vartoji nuolat. Ir to pagrindu kažką išbraukiant, kažką subalansuojant, įtraukiant būtinai žuvies dienas. Tai nėra taip sudėtinga, kaip galėtų pasirodyti. Mano vardas Erika Brasiūnienė, man 46 metai, dirbu sėdimą darbą ir bedirbdama prisiauginau nemažai svorio. Erika numetė 1 kg 100 gramų. Labai dažnai moteris susiduria su netinkamai svorio metimo būdais. Meta svorį tik sporto salėje, drastiškai keičia mitybos įpročius ar geria liekninamuosius preparatus. Tyrimų duomenimis maždaug apie 80% moterų yra išbandžiusios vienokią ar kitokią dietą. Žinoma, dažniausiai dietų griebiasi jaunos moteris. Jos badauja, geria liekninamąsias arbatas, vartoja laisvinamųjų preparatų ar diuretikų ir taip alina organizmą. Deja, dalis dailiosios lyties atstovų ne tik nesulaukia rezultatų, bet dar ir priešingai, svoris dar labiau padidėja. Organizmas stresuoja, patirdamas stresas, moteris taip darydamas paprastai patiria priešingą rezultatą nei norėtųsi ir tikėtųsi. Čia kova su galiotu. Didesnis ir sunkesnis kelias norimam rezultatui pasiekti. Ir iš principo klausimas tą rezultatą ar pasieksi, kai šalini organizmą. Organizmas po treniruotės paprastai pareikalauja iš tavęs dar daugiau energijos, kurį mes gaunam iš maisto. Ir iš principo, jeigu po treniruotės vakare privalgius sočią vakarienę, tai rezultatas bus neigiamas. Viskas prasideda visgi galvoje, o ne pilve. Kokį galvoje mes turime savo tikslą, kokius uždavinius keliame, nuo to ir priklauso galutinis rezultatas, kur mums tai nusėda, ar į pilvą, ar į skrandį, ar į kepenis, ar į riebalus. Jeigu mes pasirinksime teisingus sprendimus, mūsų tiek kūnas mums padėkos, tiek gero lygų nebuvimas, žvali gera nuotaika, pozityvumas, energija, nes jis per kraštus. Su intensyviu ir kardio treniruotėmis reikėtų atsargiau. Aš siūlyčiau visgi pradėti nuo malonesnių ir moterims labiau būdingų treniruočių, pavyzdžiui, kaip kalanetika ar pilatės susiėmimai, kur yra orientuota daugiau į vidinius raumenukus, į smulkiuosius raumenis, daroma nedidelė amplitudė, pratimai daromi
na, po daug kartojimų, maža amplitudė, ilgalaikiai praktikoje susitvarko ne tik savo kūno svorį, bet pataiso ir laikyseną, atsiranda elegancija, grakštumas, pasitikėjimas savimi. Jaučiuosi puikiai, energingai, geriau negu treniruotės metu, nes treniruotės metu buvo sunku, bet po treniruotės tikrai vertėjo. Gal netika irgi galvojau, kad bus dar sunkesnė, bet šiaip jis dar malonesnė, mano atžiūrėjau. Kai šonus treniravom, pilvo juos, mini šonus, nu čia turbūt visų moterų problema, kurie tikrai išspręsti, tai manoma. Jolanta Sinkevič yra 28 metų būsima kosmetologė ir vieno sunelio mama. Moterį labiausiai skatina numesti svorio, artėjantis maudymosi kostiumėlių sezonas. Paskutiniu metu moteris kas mėnesį priaugo po 2 kg. Todėl į konkursą atvyko pasiruošti vasarai. Per pirmąją konkurso savaitę moteris atsikratė 1 kg 600 gramų. Vis dėlto, kalanetikos trenerė Milda Jokimienė prasitarė, jog nebūtina imtis pačių intensyviausių treniruočių, norint pagražinti formas dar iki vasaros. Moters nuomonė, jau po 2 mėnesių kalanetikos treniruočių, paplokštėja pilvas, palaibėja liemuo ir sustangrėja kūno linijos. Kalanetika, galima sakyti, yra viena iš gimnastikos rūšių, kurią sudaro 3 elementai. Tai yra joga, tai yra pilvo šokis ir yra baletas. Tai tuo jinai yra unikali ir išsiskiria iš kitų sporto šakų. Būtent kalanetika yra veiksmingiausia, turbūt norint numesti svorį, kadangi visi pratimai yra paremti tempimu ir pulsavimu. Vadinasi, mes tempiame raumenis ir dirba gilieji kūno raumenis. Dirbdami formuoja mūsų raumenis, gražėja laikysena, grakštėja eisena ir mes tuo pačiu lieknėjame. Justina Saveikaitė yra 29 metų moteris dirbanti ūkio ministerijoje. Pasirodo, tai nėra vienintelis jos darbas. Ji yra įkūrusi vieną privatų Vilniaus darželį ir vis dar aktyviai dalyvauja jo valdyme. Labiausiai Justina motyvuoja noras pasiekti rezultatų ir pakeisti gyvenseną. Anot Justinos, labai sunku gyventi sveikai. Per pirmąją projekto savaitę moters svoris nepakito. Treneris Bronius Burneika patikina, jog norint numesti svorio, geriausia pasitarti su specialistais ar susirasti informacijos internete. Problematiškiausios vietos antsvorį turintiems žmonėms tai automatiškai yra tas, kad dėl didesnio antsvorio gauna krūvį papildomai sąnariai ir raumenys įsitempia. Kadangi žmogus yra, jeigu krūvį gauna pirmiausia į priekį, automatiškai įsitempia keturgalviai, blauzdos įsitempia, įsitempia sėdmenys, dvigalviniai išsivystė. Nugaros raumenys būna vietomis gana silpni, tai būtent ties mentimis, o juosmeninė dalis visą laiką dažnai įsitempusi. Na, vėl priklauso nuo kokios žmogaus yra laikysena. Bet pagrindinis dalykas, kad viršutinė kūno dalis išsivyščiusi, bet gana silpnai, o apatinė automatiškai stipriai perkūna nuo krūvio. Dažniausiai žmogus negali atsirinkti, ką daryti, nes jam trūksta bendrų žinių nuo ko pradėti. Jeigu jis ateis pas asmeninį trenerį, automatiškai gauna geresnės žinias ir tiesiogiai žino, kokio krūvio reikia ir ką daryti. Nes jisai nesugeba pats įvertinti savo kūno kompozicijos. Sunku pasakyti, ar jam trūksta raumenų jėgos kojų, ar kojos pakankamai stiprios ir trūksta būtent liemens raumens stiprinimo. Savykla yra vienu atveju gerai, nes tai yra kokia bebūtų kažkokia veikla. Bet jeigu ta veikla nėra kryptinga, tai tikėkime tik tai prasto rezultato. Jeigu žmogus užsiema savyveiklą, ta veikla yra neproporcingai, automatiškai sukelia krūvį į sąnarius. Tai po to pradeda, kaip sakant, gaus sąnariai arba skaudės sąnarius. Sąnarių vėl problemos iškyla stuburo problemos. Vienam pačiam gana sunku, iš tikrųjų, nes treneris yra asmeninis treneris, jisai žino, kaip sustiprinti raumenis, ištempti raumenis, bet jisai nelenda ten, kur kineziterapeutas turi žinoti. Čia reikia realiai jau komandinio darbo su kitais specialistais. Paimkim kineziterapeutą, paimkim šeimos daktarą, vėl tyrimų reikia. Dažniausiai prasidės nuo tyrimų. Gali tekti kraujo tirti, gali būti su žarnyno problemos, gali būti tiesiog pas trenerį atėjęs žmogus, tu jį kai ištestuoji, tu turi gal net ir netestavimo metu, bet ilgalaikiam procese darbo, tu tik tada pamatai, kad pas jį yra problema. Sveiki, esu Indrė Uselytė, man 27 metai, gyvenu čia Vilniuje,
dirbu vaikų darželį auklėtoje. Ir kodėl atvykau? Kaip tai kodėl, aišku, viliojo visokie prizai, surprizai, bet aišku, daugiau dėl savęs, dėl sveikatos, dėl mitybos ir visų kitų dalykų, kurie naudingi mano sveikatai. Turiu užsibrėžus, bet pasiliksiu savo, nes paskui, jeigu nenumėsiu, tiesiog, kad nebūtų taip liūdna ir akivaizdu. Pirma diena dar tokia sunkesnė, aišku, reikia įprasti, kad reikia gamintis ir tom mažytėm porcijom, ir kas parašyta, ir kiek gramų, viskas svert, bet kuo toliau, tuo geriau. Tai energijos netrūksta? Ne, tikrai ne. Labiau patiko iš tikrųjų kalanetika. Kodėl? Viskas aiškiau, paprasčiau kaip pradedantiesiems, nes niekada iš tikrųjų dar pati to nebandžiau nei jogo. Jogos buvo pirmas kartas, tiek kalanetikos pirmas kartas. Tai viskas aiškiai, nuosekliai, o joga per greitai galbūt man ir dar nespėjau vis susiprasminti, bet po jogos labai jautėsi visur. Dabar Indrė sveria beveik 2 kilogramus mažiau. Kitą savaitę konkurso dalyvių Sulieknėk ir patik sau laukia nauji išbandymai. Dalyviai tęs sporto užsiėmimus, išbandys aukšto intensyvumo treniruotes Insanity ir mes vėl sužinosime, kokių rezultatų pasieks atkakliausiai dalyviai. Taigi mes su profesoriumi Irniu Santariškiu gražiame skulptūrų parke, kuriame tuoj pamatysim, yra ir profesoriaus Irniaus ažaliukas. Ažaliukas. O tuoj pažiūrėsim, ar gerai prižiūrit? Kiekvieną dieną. Tik profesoriu, mes dabar apie virškinimo trakto ligas, kadangi pavasarį padaugėjo skambučių, klausimų ir net internetiniam pašte vis randam, kas yra, kai tik tai pavasaris virškinimas sutrinka, netgi atsibunda kažkaip jau buvusios užmigusios opos. Jūs stebėjo tokį reiškinį kaip gastroenterologas? Tai be abejo, čia mums visiškai yra žinomas dalykas. Kasgi labiausiai jaučia šitos, tai tie, kurie turi funkcinių sutrikimų. Na, visgi dažniausiai tai skrandžio ir žarnų ligos. Iš skrandžio ligų tai dažniausiai reiškia vadinamas reiškia refluksas, atmetimas. Iš skrandžio turinio atmetimas į stemplę. Tai kadangi tai yra vis tiek reguliuojama tos vadinamos vegetacinės nervų sistemos, arba taip paprastai sakius pilvo nervų sistemos, matyt pavasarį labiau yra įsiderina tiem jautriem žmonėms ir dažniausiai atsikartoja tas refluksas. Dar ką pastebėjom, gali taip, kaip jūs minėjot, ir opos atsirasti, arba skrandžio erozijos. Kitas dar dalykas yra toks labai paplitęs sindromas, tai dirglio žarnos sindromas. Maždaug 25% suaugusių žmonių turi didesnį ar mažesnį laipsnį kepenų suriebėjimą. Būna, pasitaiko, sutrinka virškinimas. Jūsų nuomonė apie augalinius preparatus? Yra puikiausių žolinių preparatų, kurio ir mes išrašom ir juos propaguojam. Savaitės pradžioje buvo minima medicinos darbuotojų diena ir man labai labai džiugu informuoti jūs ir pasveikinti mūsų mielą laidos bičiulį, apiterapeutą Juozą Ruolę, kuriam buvo suteiktas nusipelniusio medicinos darbuotojų garbės vardas. Juozeli, žiūrėkite, aš tokia simboliška. Nu, negi aš jums nešiu rožės, o šiek tiek kas čia? Kopūstai ne priešvežinių savybių turi. Vo, nu, pataikiau. Labai. Noriu pratęsti pokalbį, kurį pradėjau tik su profesorium Irnium, kuris papasakojo apie tai, kad tikrai daugėja nemažai įvairiausių virškinimo trakto susirgimo. Ir profesorius paskutiniai žodžiai buvo, kad labai svarbu, kad žmonės žinotų kuo daugiau apie augalinius preparatus padedančius virškinimui. Jeigu jūs jau jaučiat, kad nekokybiškas suvirškinimas, įsivirkit pelynų arbatos, paskalaukit burną ir kartuminai reflektoriškai 20 fermentų parūpins virškint suvalgytą maistą. Vartokit kiaulpienė dabar pats laikas, tai nepatingėkit, pasirinkit ir nors pasidžiovinkit kiaulpienių, šaknų, žolės, pasidarykit arbatą ir ją sugerkit. Širdies nepakankamumo problema auga. Europos širdies nepakankamumo asociacija specialiai antrąjį gegužės savaitgalį skiria visuomenės žinomumui padidinti apie šią problemą. Širdies nepakankamumu baigėsi visos širdies ligos. Ir tai būklė, kai širdis negali prisipildyti tinkamai krauju ir negali išstumti kraujo. Todėl mes kviečiame
dviejose miestuose, Vilniuje ir Kaune, ateiti į širdies nepakankamumo renginius. Vilniuje penktadienį, gegužės 8 dieną, mes laukiame visų besidominčių savo sveikata nuo 16 iki 19 valandos prekybos centre Panorama. Kaune, prekybos centre Mega, sekmadienį nuo 11 iki 16 valandos mes visų labai laukiam tam, kad pamatuotume daugelį rodiklių ir pakalbėtume plačiai apie šią problemą ir apie gyvenimą su širdies nepakankamumu. Ir šiandien mamos diena. Labai myliu savo mamą. Aš norėčiau, kad mano mama būtų labai sveika, labai laiminga, labai aktyvi ir kad mes kuo daugiau laiko praleistume kartu. Aš nebūčiau toks, jeigu aš neturėčiau savo nuostabios geros mamos. O aš tariu savo mamai. Gyvenime, mama, tu pati gražiausia gėlė. Tad būk į sveiką ir žydėk amžinai. Aš noriu pasveikinti savo mamą, palinkėti jai sveikatos irgi ir kad ilgai dar būtų mūsų mama, mūsų šeimoje. Savo mamą irgi labai noriu pasveikinti mamos dienos proga ir džiaugiuosi, kad jinai yra tokia šaunuolė. Šiandien motinos dienos proga noriu pasveikinti savo mamytę su motinos diena ir siunčiu didžiausius bučinius ir linkėjimus. Aš taip pat noriu pasveikinti savo mamą. Aš noriu padėkoti, kad jinai yra pas mane ir linkiu jai sveikatos bei laimingo gyvenimo. Jūsų nuomonė apie augalinius preparatus? Be abejo, yra puikiausių žolinių preparatų, kurie ir mes išrašom ir juos propaguojam. Suvalgytą maistą reikia 20 fermentų suvirškinti. Kartuminai, reflektoriškai 20 fermentų parūpins virškint suvalgytą maistą. O labiausiai mūsų visiems žinomas kartuminas tai belynas, kuris kartu su valerijonu, mėta, šunvišne įeinantis į gastroval sudėtį stimuliuoja virškinimo trakto liaukų veiklą, gerina virškinimą, skatina tulžies išsiskyrimą. Taip pat turi nuskausminamųjų savybių, slopina uždegimus. Pavasarį į vaistinę kreipiasi vis daugiau besiskundžiančių virškinimo sutrikimais. Šiuo metu vaistinėse galite rasti preparatą Gastroval geriamuosius lašus, į kurios sudėtį įeina valerijonų tinktūra, karčiųjų kviečių žolės tinktūra, pipirmėčių lapų tinktūra, standartizuota šunvišnių lapų tinktūra. Tai tradicinis augalinis vaistas apetitui be virškinamojo trakto veiklai gerinti, žarnyno ir tulžies takų spazmams lengvinti bei vidurių pūtimui mažinti. Labai svarbu žinoti dozavimą. Suaugusiems reikėtų gerti 30 minučių prieš valgį 2-3 kartus per dieną po 10-20 lašų. Vartoti ilgiau negu vieną savaitę galima pasitarus su gydytoju. Jeigu vartojant geriamuosius lašus Gastroval per 7 dienas jūsų savijauta nepagerėjo arba net pablogėjo, būtina kreiptis į gydytoją. Gastroval padeda suvirškinti suvalgytą maistą. Labai padeda Gastroval po sunkių ligų, dalyvauja biocheminiuose virškinimo procesuose ir padeda daryti gerus darbus. Gerbiam šeimos gydytojai, atkreipkite dėmesį į šitą preparatą ir jeigu mūsų ligoniai grįžę skundžiasi negalavimais, tai paskirkit Gastroval.